Esu Simona Lavinskienė, esu sertifikuota plazmos specialistė. Mokiausi Ispanijoje viso šito plazmos procedūros, kaip ją atlikti, kaip apie ją pasakoti. Esu naturalistė iš prigimties ir todėl man rūpi surasti sau, savo odai tikrą, gerą, tokią ekologišką, saugią kosmetiką ir ilgiau išlikti jaunai ir gražiai. Pirmiausia, tai ką reiškia GMT. Tai tokia realiai pati svarbiausia žinutė, kas tai yra. Tai yra gamta susitinka technologijas. Tai yra iš pažiūros labai paprasta ir labai, labai paprastai suprantama, bet realiai šiais laikais mes dažniausiai renkamės kažką sudėtingo, kažką labiau kvepiančio, kažko tai, kurį galima nusipirkti prekybos centre, netgi ne vaistiniai. Kas atidaroma kaip grietinė, tarkim, ir kabinam tą kremą su pirštu ar su špadeliu. Tai yra išskirtinė galimybė mums susitikti su gamta ir pabandyti pakeisti savo požiūrį, savo įpročius, kaip prižiūrėti savo odą. Aš tai išbandžiau ir man tai tikrai patiko. Ir aš drąsiai galiu sakyti, kad GMT tai yra labai natūrali, paprastai naudojama ekologiška kosmetika, kuri tikrai duoda rezultatą tokį, kokio aš tikėjausi. Tikrai taip. Tai yra mano, galiu pasakyti, tai yra turbūt šių metų atradimas man. Labiausiai tai man patiko ir tiko šie du serumai, kurie vienas kitas yra paakių zonai, kitas yra veidui. Aš naudoju juos tik tai vakare, nes vakare aš turiu priekaištų savo odai. Nes vis tiek ir darbo krūvis ir kaip žinia, dirbu medicininėse įstaigose, aš turiu būti su kaukė, su respiratorium, oda ir sausa, ir nuvargusi būna, ir paakiai, ir paburkė, ir patinė, ir kaip tu ten tik nori. Mane jie išgelbėja ir aš atsibundu tikrai su patenkinta oda. Matau, kad aš turiu ką daugiau pasakyti. Ta prasme, nesigilinti į sudėtis, nes tai yra natūralita sudėtis. Ekstraktai, kurie tiesiog tai, ką mums duoda gamta. Drėkikliai,
bazės, tų kremų, tų visų linijų. Nesakau, kad ir šitie tą patį turi. Visi yra natūralios kilmės, augalinės kilmės, organinės kilmės. Tai yra ne sintetika, nesuchemintos, nesusintetintos kažkokios medžiagos, galbūt jau net jų grupės ten ar formulės ten būna ir tikrai labai daug yra firmų ir užsienietiškų visokių kremų linijų, be galo daug esu išbandžius. Visos jos akcentuoja cheminius junginius, kažkokias tai su hialuronu sumaišytus, ten žodžiu, ir ar tai veikia, tai yra klausimas. Silikonas dedamas į kremus. Parabenai, kancerogenai, konservantai tam, kad ilgiau išsilaikytų kremas, kad jisai nesugestų, nes jis atsidaro kaip grietinė arba majonezas. Atsidarai, pasiimi, užsitepi, užsidarai. Jau kontaktas yra kremo su šviesa, oru. Galbūt tavo pirštas buvo gal nešvarus. Jau, žodžiu, viskas yra tas kremas yra nesaugus. Šita kosmetika yra saugi tuo, kad jinai turi ekologišką pakuotę. Tai yra labai svarbu. Dozuoti. Pasiimi tiek to kremo, kiek jo reikia, su vienu paspaudimu. Ir ko daugiau reikia? Mes turim patikrintus ingredientus. Visi jie yra organinės kilmės, ekologiški, natūralūs, duoti gamtos. Technologijos, va, ta pati GMT žinutė, ar ne? Technologijos čia sudalyvauja tik tai tam, kad iš to augalo, ar vaisiaus, ar sėklos išgauti tą medžiagą, kuri mums tą akies maišelį padrenuos. Bet tai yra unikalus, tai yra unikalūs sprendimai jūsų odai. Tai yra, nu, tikrai labai paprasta, bet aiški žinutė, kurią supratus, tu tiesiog ir pamatai, kad jinai veikia.